Sveiki visi žiūrintys laidą Vienam gale kablys. Mes laukinėje gamtoj. Ir šiandien mūsų tema, kaip matote, Method Feederis laukiniam vandens telkiny. Jokios komercijos. Bandysim šiandien gaudyti žuvį, kuri kimba nesusipažinus gyvenime su šitais dalykais, boiliukais, jaukais, metodu. Ir žiūrėsim, kas čia šiandien gausis. Bus įdomu. Kodėl išsirinkau būtent tokį žuklės stilių? Dėl to, kad marmaksai šiemet išleido galų gale vafteriukus. Prieš tai buvo popapai, boiliukai, bet dabar šių metų naujiena, tai vafteriai, kurie turi daug kvapų, daug spalvų, ko reikia tokiai žuviai. Ir be abejo, pirmas metimas ir tikėjimasis, kad mes pagausim žuvelioką. Jaukus aš pasidariau, kai užmėsiu, papasakosiu, kokius ir kodėl dariau. Aba, aba, aba. O, kokia graži bulvytė. Į vandenuką. Atstumas labai netolimas, priekrantėje. Kaip čia mums viskas bus, pamatysit šiandien mūsų laidoj. O kol kas užmetam ir lauksim kibimo. Žvejyba Method Feederiu, tai yra, kaip matėte, ką užmečiau į vandenį, tai švarių rankų politika. Vis labiau ir labiau populiarėjantis žuklės būdas Lietuvoje, nereikia sliekų, visokių musės lervų, ten šiaip rankytės švarios. Labai jaukos, aišku, masalai, nieko bendro su tai, kas yra gyva ir natūralu pasaulyje, bet jau kokius gerus 4-5 metus Lietuvoje labai sparčiai šitas žuklės būdas populiarėja. Lietuvos rinktinė dalyvauja pasaulio čempionatuose ir galvoju, kad tikrai neblogai dalyvauja. Na, dabar papasakosiu, kai laukiam kibimo, nes aš galvoju, kad žuvis turėtų atsirasti po valandos čia, nes jos migruoja. Jauką mes ant dugno padėjom, turi rasti jauką, tai aš gaminu dviejų tipų jaukus. Pirmas jaukas grubus, kurį aš naudosiu jaukinimui, tai Marmax Select karšis su melasa. Tiesiog aš jį gražiai pasidariau. Sudrėkinimas, kaip visą laiką, per 3 kartus sakau. O šalia gaminau jauką jau iš elicerijos. Būtent tam, kad jaukas būtų labai purus, labai smulkus. Ir jis bus naudojamas tik kaip tabletė ant viso jauko. Išskirtinai, išskirtinis skonis, kita jauko faktūra. Tai, žodžiu, vienas jaukinimui, tai stambus jaukas, į kurį aš įdėjau granulių, dviejų rūšių, šokolado ir žirnio ir šiek tiek kukurūzo. Ir būtent tuo jauku aš jaukinau. Tiesiog padariau startinį jaukinimą ant dugno. Vėliau aš jau nenorėsiu, aš mėsiu geriau iš rankos, bet prie žvejybą 6-7 didelės šeryklas padėjau ten, kur aš žvejosiu. O kitas jaukas, tiesiog smulkus, tvarkingas, jau su karšiniu kvapu. Atsirado šioje dėžutėje ir jis bus, kaip jau sakiau, tabletytė tarp viso to jauko, tarp visų tų stambių detalių. Tai toksai vat, startas. Aš dar papasakosiu, kokius jaukus galima naudoti tada, kai jūs gaudote 2 dienas. Jeigu arba jaukinate iš vakaro, nes iš vakaro tokį jauką granuliam gal gerai jaukinti, bet tokį jauką visien jis suris smulkios žuvis. Tai Marmaxas yra išleidęs tokį pelėčių miksą, kurį aš labai dažnai naudoju, jeigu žvejoju 2 dienas, tiesiog jaukinu arba spombom, arba jaukinu irgi šitą didelę šeryklą, šiek tiek sumaišęs su jauku. Ir tos pelėtės tirpsta praktiškai visą naktį, vilioja žuvį ir žuvis randa jas ir tiesiog užsilaiko. Ir iš ryto jaukinimas būna švelnesnis. Ir tokias vat miksus aš rekomenduoju naudoti visiems, kas žvejoja 2 dienas, žvejoja karpį, žvejoja karšį, žvejoja dar kažką. Tai būtent va toks spud miksas, žiauriai patogus. Ir beje, jame yra netgi su skilutėm masalų, kuriuos jūs galite verti ant plauko ir naudoti netgi žvejybą.
Na, dabar mes laukiam pirmo kibimo. Kasgi čia turėtų vykti? Aišku, kaip jau sakiau, valandėlę ir pažiūrėsim, kas bus. Opa, yra žuvytė. Smogiai užlenkė, pažiūrim, kas šitą mūsų... Ojojoj, kaifas. O, karšis koks jis, žiūrėk, išlindo. Fuhu, nu va, bailiukas sudirbo. Rožinis, kodėl tu nori rožinę? Tai atsiprašau, čia mes šiek tiek nebuvom pasiruošę. Ops, ne pats didžiausias, bet smagus karšis. Na, žiūrėkit koks jis. Apa. Jei. Atkibimas gražus buvo. Tai mano valas. Atiduokit mano valą. Atiduokit mano šeriklą. Atiduokit mano kabliuką. Kabliukas be užkarpas. Aš jį naudoju. Nu, super. Opa, yra. Opa. Tik uždėjau oranžinį bailiuką, tik pakeičiau iš pinkučio ir iš karto. Vadinasi, vat kaip sakiau, reikia teisingai pakeisti bailiuką. Gera žuvis, vėl. Aišku, aš gaudau su pikeriu. Ah, nuėjo. Gera buvo. Neįsivaizduoju, kas. Gerai, nuėjo, tai nuėjo. Bet va, tik užmečiau oranžinį bailiuką, prieš tai su pinkučiu 6 permetimai. Aš permetinėjau maždaug kas 5 minutės, nes įsivaizduoju, kad čia jauko mikro yra labai mažai. Dabar šiek tiek, aišku, žuvis pasibaidė. Žuvis atsikabino, nes atsitrenkė į lėlį, o kadangi gaudau be užkarpų kabliukais. Na, aš tiesiog mėgstu gaudyti be užkarpų, kad per daug žuvies nežaloti. Tai gavosi taip, kad praradom žuvį, bet gal atradom spalvą, ar ne? Bandykim toliau. Šiek tiek žuvis apsibaidė. Aš manau, nuo šito pabėgimo, jeigu 3 metimus neturėsiu kibimą, jaukinsiu. Vėlgi stambiu jauku, bet šį kartą iš rankos. Nenorėsiu jau, kad ant dugno būtų ta šeriklą, chaosas, o tiesiog, kadangi atstumas čia protingas, 12 metrų, tai darysim, lipdysim rutulius. Jeigu po 3 permetimų, po 15 minučių nebus kibimo ir pabandysim vėl iš kažkur pakviesti žuvį, nes po tokio nuėjimo žuvis, aišku, dažnai labai pasibaido ir gaunas pakankamai ilga pauzė. Žuvytė. Turim žuvilioką. Dar viena. Man atrodo, kad karšis. Koks jis stiprus. O, į paviršių iškilo lopet. Gerai, tik čia. O, koks jis. Juodas. Su pikeriu traukti, ką pasaka. 3 metrų lengva miškirytė. Ateik, ateik. Nu va, šitas gražesnis, dailesnis, apa. Nu va, turim antrą žuvytę. Vėl teko grįžti prie pinko. Ant oranžio, kur paleidau, po to ant oranžio nieko nebuvo. Ir vėl grįžau ant pinkučio. Ir vėl turim žuvelioką. Graži žuvis. Jei, kaip čia mane paimti, kad jums parodyti. Uai. Va, kokia grožė. Gražuolis. Atsargiai.
Pa-ra-pa-pa. Nu va, pirmą dalį mes baigiam. Du karšiai, vienas paleistas. Artėja audra. Artėja rimta audra. Dangus juodas. Žiūrėsim, kaip čia bus. Ar mes suspėsim. Ar teks jums pamatyti Korsaką palapinį. Nes palapinė yra paruošta. Ilsėkitės. Aš laukiu lietaus. Sveiki sugrįžę žiūrintis laidą vienam gale kablys. Prašniokščia čia šaltas lietus, oras atšalo. Žuvis dingo visiškai. Vadinas pasitraukė. Ką reikia daryti? Kartuojam startinį jaukinimą. Bandom prisikviesti žuvį atgal, nes kažkur jinai nuėjo ir nebenori pasirodyti. Pabandykim vėl. Turėtų, manau, kad padėti. Nebent oras lūžo taip, kad jinai jau nebenorės visai šiandien daugiau kipti. Bet nelabai ištikiu. Bet oras lūžo smarkiai. Atšalo. Žuvitė dingo. Bandykim vėl taip pat. Dar žuvytę turim. Opa, karšiokas. Nu va, jauka sureagavo. Papildomą šėrimą. Opa, ateik, ateik. Nedidelis, nedisien karšiokas. Opa. Ai, ai, ai. Juodas koks senvaginis. Nedidukas. Bet juodas juodas, kaip anglis. Kaip senvagėse šyriai būna ryškas tokie. Linai tamsus, taip ir karšės toks. Tamsus. Jo. Viso gero. Nu, prašom iškilt. Oi, platus. Ha-ha-ha, liuks. O, čia jau tokia lentytė. Jau į lentą panašus. Opa. Prašom pasidžiaugti su mumis kartu. Tokį paimti, taip į letiną. Ohoho. Jisai su jumis nori pasikalbėti, mėly žiūrovai. Sako, kodėl aš ant tokio bailiuko gyvenime nematęs užkibau. Gal Korsakas. Paleisim, nebijok.
dar viena graži žuvis, ar ne? Na ir turbūt daugeliui vis dėlto iškyla klausimas, kodėl aš gaudau čia šalia 12 metrų, ne 18, ne 30, ne 40, ne 50. Aš praėjau su gylmačiu ir pasižiūrėjau, koks čia dugno struktūra ir kokie gyliai. Tai tiesiog jau tuos svarelius skaičiuodamas, aš žinau, kiek maždaug skęsta uncija, tai čia yra 14 metrų ramus nusileidimas, 14 metrų 4 metrai gylio nuo kranto. Už 14 metrų kritimas į 6, po to kritimas į 9. Tai jeigu jūs gaudot vasarą, tai aš rekomenduočiau vis dėlto gaudyti ant to vadinamo pirmo laipto, todėl kad čia yra ir žolės, prie žolių yra, prie augmenijos yra kažkokio maisto, sraigių, ten kažkokių kriauklių, ką valgo karšis. Dobėjasi gali būti vėlyvą rudenį, ar ne, žiemą, bet dabar vis viena tokia specifika, kad žuvis migruoja ir eina palei krantą ir dobėjai, ten 6-9 metrų jo tikrai nebus. Aišku, šitas krantas išreikštas anas lygiai taip pat, bet ten 120 metrų, aš visai nenoriu sportuoti, lai sportuoja bakaną su sportiksu, ten jie gaudytų iš ten, iš 120. Bet man jaukiau gaudyti lengvų pikeriukų. 3 metrų meškerytė, iki 30 gramų, 30 gramų šeriklėlį ir kaip matėte, ta kova su ta žuvim iš tikrųjų palieka daug emocijų, to labiau, kad kotas, liaunas, lankstus, gražiai laiko žuvies smūgius, nėra šansų jam nutraukti pavadėlio. Tai va, irgi, jeigu papulsite kažkokį natūralų panašų vandens telkinį, gerai įsimatokit gėlį, bet irgi rekomenduočiau gaudyti taip. Kodėl nesuplūdę? Todėl, kad jeigu dėčiau sliekus, aš tikrai žinau, jeigu dėčiau sliekus, kukurūzas arba musės lervas, čia yra pilna raudžių, tų nedidelių žuvelių. Ir jos man pastoviai knistų ir knistų ir knistų protą. O kadangi yra toksai vat, protinis kukeliukas, vafteriukas, jis yra pakankamai didelis, maža žuvis. Jo neėda, jai neįdomus, jinai gal ėda mūsų ten jauką kažkur, tai, bet į burną įsirbė didelis laimikis. Tai va. Sulaukiam dar vieno žuvytės ir viskas, man atrodo, šiandien labai smagiai praleidom laiką. Nu va, dar viena žuvytė, su kuria mes šiandien ir pabaigsime savo žūklę. Karšelis. Lioks. Buvo smagu šiandien pasidėti. Nebuvo lengva žvejyba. Bet su ja mes ir pabaigiam žuvį. Žuklę. Apa. Važiuoju, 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 važiuoju. Jopa. Lioks. Tiesiog daugiau aš gaudyti negaliu, aš dar pasėdėčiau, bet setukė negali būti daugiau negu 5 kilai žuvies, patys suprantat viską. Tai tom ir pabaigiam. Graži žuvis. Dar kūdėje tokie paneruštų grįžę. Ne patys didžiausi, ne patys turiausi, bet smagus. Pažiūrėsim, ką pagavom, pasidžiaugsim laimikiais. Ir galiu jums drąsiai pasakyti, kad method feederis, kaip matėte, laukiniam vandens telkinį turi teisę gyventi. Švarių rankų išskyrus garžių gleivės politiką, ar ne? Jokių gyvų masalų. Kaip matėte, jaukinimas ir viskas pavyksta. Tai pažiūrim žuvį ir atsisveikinsim. Oi, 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 vairukai. Nu va, puikios, gražios, 5 žuvės. Aš manau, kad gražiai praleidot laidą su method feederiu, laukiniam vandens telkiny ir karšių žuklė. Šiandien viskas, nei žvyno, nei uodegos, susitiksim lygiai po savaitę. Žuvytės į laisvę!